labas rytas. Nu, čia buvo vienas gražiausių rytų, ką teko pamatyti. Toks tokia debesis, tokia saulė. Taip prabudau, galvoju, ačiū, jau tamsu, dar tamsu. Prasisegiau, žiūriu, dangus. Per palapinį netaip matus, kada tas saulėtekis. Tai žiauriai gerai. Nu ką, po 7:11. O po 7:15 reik būti vietoj. Bet aš ir beveik esu vietoj. Beveik ir esu. Ir jeigu neatšaukia plaukimo, nes bangos kyla, mačiau dabar apie 1-2 bangą, 1,2, bet paskui kils iki 1,5, iki 1,7. Tai tikiuosi problemų nebus. Ir plauksim stebėti banginių. Žiūrim, kaip čia viskas eisis. Tik užėjau vidų, žodžiu, žmonės būriuojasi, viskas kaip ir gerai ir teisingai. Pasiėmiau savo bilietuką, tai už kiek čia laiko dabar yra 17:45, atvažiuoja autobusas ir matomai mus veža prie laivo, nes šiandien nematau nei jokio uosto, nei lieptelio, tai faktas, kažkokį uostelį atvažiuosim ir susėsim į laivą. Tai kaip ir viskas gerai. Kiora. Kiora reiškia sveiki. Arba laba diena. Kiora. Jo, tai. Šiaip maloni moteriškė, sako, jo, gali į vidų parduotuvės tenais į kampą nustum dviratį ir palikti dėl saugumo, nes vis tiek mes užtruksime. Man atrodo, iki 10:15 ar 10:30, kada vėl aš tenais būsiu. Pasiėmiau striukę, nežinau, sunku pasakyti, šiaip nėra šalta. Tai jeigu tenais ant vėjo, vandenyne, nežinau, kaip toli plauksim. Tai gali būti vėsoka, tai geriau jau turėti kažkam. Tai kaip ir good, laukiam autobuso ir keliausim. Čia galim, ką galim išvysti Zelandijos vandenyse. Sperm whale, čia šitas kaip ir daugiausiai šansų jį pamatyti. Blue whale, mėlynasis. Nu, čia daug rūšių, orkų. Dabar žiūrėsiu, kokio aš plaukiu Atlante. Man atrodo, arba gali būti šitas pigeon right whale. Gali būti šitas, arba gali būti šitas minke whale. Arba dar kažkokia rūšis. Vis tiek, čia ne Atlantas, tai gal ir nėra čia tokių. Bet kažkas iš tų. Nu, žiūrėsim, kiek šansų pamatyti. Kai buvo prašymė, kad per turą pamatymas 1-2 banginių jau yra geras bonusas. Tai su tom net nebijoju. Bet manau, kad būna ir kad nepamatai nieko. Niekad nežinai. Va ir mūsų laiveliai. Įdomu, vieną susėsim ar čia du gausim. Nes mūsų irgi du autobusai. O, masas. Na, čia turbūt visi atilpsi. Atrodo nemažai vietos. Žiūrėkit, kiek maišiukų vėmimui. Nu jo, čia turbūt dažna svemia. Nežinau, gal prasisuksiu. Dėl šiai viskas būt gerai, banga 1,5 metro. Aišku, kad gal negerai, kad nevalgiau. Tik tais vieną batonėlį suvalgiau. Gal jau užteks. Nes šiaip prieš plaukiant į jūrą nereikia pilnų skrandžių, faktas. Bet ir nėra gerai tuščių skrandžių. Nes tuščias skrandis irgi būna užpykina, užmūtina. Geriausiai šiaip kaip rekomenduojama kažkokią košę pavalgyti ryte, tarpsime kokią valandą, 1,5 valandos prieš plaukimą.
košė gerai, kava negerai, kava kelia rūkštis, tada lengviau susipykina. Tai yra tokių niuansų. Aš suvalgiau porą skiltelių mango ir vieną javainį. Tai gal viskas bus gerai. Čia šiaip vis stabilus atrodo. Jau išplaukinėjom. Nu ir ką, svarbiausia stebėti horizontą. Žiūrėti horizontą. Dabar tai jaučiuos dar kaip mašina visiškai. Jokio judėjimo. Ką, pirmoji stotelė. 1000 metrų po mumis. Nėra gilu. Ir jie naudoja ultragarsą, kad prisikviestų bent jau sperm banginius. Tai žiūrėsim, ar pavyks. Vaizdas super. Kalnai atsiveria. Bet jo, platus laivas. Ir kas leidžia daryti laivo grimzlę labai mažą. Ir keliauti sėsviais vandenimis, jeigu reikia. Labiau upėmis, neatsakėm. Jo, ši vietos tai sočiai. Turėtum nieko čia du autobusai, laivelį. Pirmo bandymu nieko neradom, dabar kitą vietą atlaukiam. Tai ieškom, kuris pirmas pamatys. Žiūrėsim, ar rasim. Ieško signalą atgal. Iš banginių. Tai va tokį vaizdą matė Jamesas Cookas. Kaip plaukė. Prieš kiek čia? Nepilnus 300 metų. Nu. Kalvas, kalvas. Gražu. Jo, nieko. Jokio signalo atgal. Leidžiame žemyn. Man ir šiaip stebino, kaip galima per 2 valandas pamatyti banginį. O čia tokios biškai rimtesnės bangos. Nice. Jo, ta prasme, pamatyti banginį per valandą ar 2, tai man čia yra kosmosas. Aš turėjau atsibelsti į vidurį Atlanto, kad pamatyčiau bent keletą. Tai... Na ir nepamatysi, man smagu išplaukti į jūrą. Nu jo, bet tų kelių delfinukų tai kažkaip daugiau ir... Nelabai gyvybės. Jo. Šiaip, iki 1960 metų čianais buvo geras ir didelis biznis banginių medžioklė. Jo. Pagalvojus, mūsų seneliai varydavo su pepkė karosiukų žvejoti, o čianais banginių šaudydavo. Aišku, paskui jau panaikino tą. Ypatingai kuko sąsiaurį tenais daug migruodavo banginio, tai medžiodavo juos kaip Moby Dicką su to harpūnų šaudavo. Mėsa, taukai, riebalai, žodžiu, buvo
supratau, Zelandijai, kiek rašoma, rimtas verslas. Anksčiau, sakė, senais laikais, kai buvom banginį medžiodami, medžiojami, tai žvejai sėdėdavo ant šito akmens su teleskopais ir žiūrėdavo į horizontą. Ieškodavo banginių išnyrančių ir jeigu tik pamatydavo, grįždavo į krantą, šokdavo į valtis, į laivus ir tada jau plaukdavo banginių. Nu, čia jau didesnis būrys. Wow. Dar sėkioja delfinukai. Mėgos, jiems patinka greitis tos tėvo purslai. Turbūt prie Lituanikos vandeninė, kai aš plaukiau, jiems nelabai įdomu būdavo, nes tų purslų pas mane būdavo tikrai iš širklų. Ir mano greitis mažas, o jiems kai yra greitis, tai yra toks va stimulas pasižaisti, pasišokinėti. Dar va, pašnekėjau su tuo gidu. Tai jo, sako, 64 metais buvo iki 64 metų oficialiai legali buvo medžiojami banginiai, sako, mes 95% banginių išmedžiojom, sako, žiaur. Ir paskui dar tarp 64 ir 74 ar 75 buvo dar kažkaip išduotas leidimas ar kažkaip suspenduota, bet sako, vis tiek dar brakonieriai nemažai medžioja. Daug išmedžiojo banginį per tą visą laikotarpį. Ką, turas pasibaigė. Blembački žiauriai gerai, kad tą rytinį turą variau. Nes vėjas tai kyla. Gan kosmiškai. Truko 3 valandėlės ir 80% sumos bus gražinimas, nes nematėm banginių ir Whale Watch'o tokia yra politika, kad jeigu per turą neišeina pamatyti banginių, jie gražino pinigus. Tai tas fainai, gražino 80, tai turbūt tas 20%
Nuo visų dviejų autobusų turbūt jie čia pasidengia savo ir kurą, ir atlyginimus, ir išlaidas. Tai. O 80% grįžta visiems jo klientams. Tai. Dabar ir laukia dar antras ir trečias turas jų, bet vėjas kyla, tai čia nežinau. Viena lietuvaitė rašė man, kad jie irgi plaukė šitu, tai sakė, buvo tragiškos oro sąlygos, tai net liepė vaikų neimti, nu bet tipo išplaukė, bet nieko nepamatė, tai irgi 80% gražino. Tai vat, čia faina, ką aš žinau, delfinukai, viską. Ir plus, kadangi jėmiau rytinį, tai tokį gerą ir tą rytinį dangų pamačiau, turbūt vienas gražiausių rytų, kokį tik esu matęs. Tai buvo verta vien dėl to. Šiaip jo, gal striukės ir nenusimsiu. Nėra labai šilta. Jau čia kažkur stapteliu greit pavalgyt. Nes dar yra laiko. Ir tada šaunu kelią su vėjuku. Parduodamas 40 tūkstančių. Tai čia 20 tūkstančių eurų, matau 256 tūkstančiai rida. Tokios kainos. Let's go! Gidas sakė, kad prieš 8 metus šiandien buvo visai nekuklus žemės drebėjimas, kuris jiems pridarė problemų nuo čionai skrito akmenų, kai kurie nusirideno ir kai kurie užtvėrė kelią ir nebuvo įmanoma pravažiuoti. Dabar jau matosi apsaugos padarytos, tai sakė, buvo įkalinti 5 savaites, kol atlaisvino kelią, sutvarkė, nes kaip supratau, buvo pusiau ir nuošliauža, pusiau ir akmenys nubirėjo. Tai jo. Seisminės vietos, kaip sakoma. Miškė, šiltok. Nusisuko keliukas nuo pakrantės. Dabar per kalniukus. Bet gerai. Smagiai juda.
vakarėje, šitom du kilai. Pasižiūrėjau, kad už 5 km kaip ir turėtų būti upė ir prie jos kažkoks privažiavimas. Ten planas ir bazuotis. Nes greit jau temsta. Be 8:06. Tai už 20 minučių bus pakankamai tamsok. Tai kaip tik ir būsiu kažkur jau prie upės. Vėjelis daugiau mažiau padeda šiandien irgi. Žodžiu. Visai gerai. Aišku, šiandien daugiau sukilimo. Beveik 800. Bet ir vėjukas gelbėja. Dar stačių viršūnį nesimato. Nu, su dronu tolumoj truputį matosi, bet šiandien taip tai nelabai. Dar dauguma laukai, laistomi laukai. Bet rytoj pasieksiu jau didesnį miestą. Christchurch. Jau, Christchurch, čia nais, apačioje truputį žemiau. Ryt bus apie 95 km iki jo. Reiks gal anksčiau atsikelt. O, ir šito lietai yra. Visai neblogai. Nu. Visai neblogai. Varom prie upės. No swimming, danger. Dėl neleidžiu čia. Nu jau. O, srauni upė. Nu, tik čia va galima nusimest palapinę. Tokia vietelė kaip ir nieko. Bet pabandom gal dar ten privažiuoti. Rasim gal šviesesnį vietą. Toksai tarp šiukšlių. O, čia tvira vieta. Nepavažiuosiu smėlis. Nu, fainai. Smagus atrodo vandenukas. Ten biškį giliau, tai jau galima ir pūkštelt. Tik tais čia nais, kad stambus akmenis. Tai čia jau nevažiuosiu palapinę statyti. Ir kažkur arčiau tų krumelių pasieškoti. Kol dar visai nesutemu. Ir išsimaudyti. Nes jau toks slipnus. Jo, šiandien šilta diena, 22 laipsnį. Visą dieną realiai buvo. Tai... nesušalau. Nors po to ryto tokio vėjuoto vandenyno, tai blemačkai galvojau, kad čia reikės visą kelią sustriukę minti, bet po 5 minučių nusimečiau aš jau gerai. Kol pasistačiau, kol nusimaudžiau ir sutemo, žvaigždės išlindo. Miškai matosi žvaigždės. Jo, tai pagalvojau, ai, gal statausi visgi ant to žvyro, čia kai kur labai pakankamai gerai suplaktas pačiu automobiliu matosi, tai geriau negu tenais kažkur ant smėliuko, nes smėlis dulka, tai paskui visą tą palapinę dulkina. Ir viskas, nu žinokit, upelis tai ne pačilčiausias. Ir šiaip srovė tikrai stipri, tai gal dėl to srovės, ten parašyta, kad nesimaudyt. Bet vis tiek nusimaudžiau, atmerkau, švarus, gražus, good, kažkokias musytės lesa, reikia lysti po lapinę. Galvau dar gal užsikurti laužą, bet paskui pradėjo krapnoti, dabar jau debesis įsisklaidė, bet ką žinau, jau dabar viskas apšlapė. Reikėjo truputį anksčiau atlėt, būčiau žinojęs, aišku, jeigu būčiau žinojęs, tai... Nes tokių malkelių tai mėtosi būtų čia. Neblogas laužiukas užsikūręs. Nu, kitą kartą. Plius taip žiebtuvėlių nenusipirkau, kaip sakiau, praeitą kartą.
Pasižiūrėjau nuotraukas dar šiandienos ryto. Nu, turbūt čia, ta prasme, būtų gražiausias rytas mano gyvenime. Kosmosas. Įsimintina dienelė. Čia dar viena gera priežastis, kodėl reikia anksti ryte keltis. Šiaip jau užtenka, va, taip po 6, 10, 6 atsikelt ir jau tokiu vadangu matai. Nu, aišku, ne visą laiką tokia debesis ir susidėlioja, bet jo, rytais gerai atsikelt. Diena produktyvesnė. Turint omenyje, kad anksti ryte temsta. Ar norėjau ir padėkoti, kad jūs jau 168 tūkstančiai mano YouTube kanale. Tai ačiū jums. Kylam iki 170. Tikiuosi greit pasieksim. Nu, mėnesio bėgyje. Ir jo, jau kiek aš nukeliavęs. 1200 kažkiek, 2300 jau. Nu tai jo, jau stiprus ketvirtadalis kelionės yra įgyvendinta. Dabar po truputį link piečiausio taško, kuris automatiškai kaip ir šalčiausias taškas. Tai žiūrėsim, kiek bus ten laipsnių, bet kažkas kosmiško nebus. Šiandien visą dieną 22, tai aš manau, tenais koks 12. Tai vis tiek gera temperatūra. Nu bet, nuvažiuosiu ir pamatysiu pats. Viskas. Man jau diena į pabaigą. Ačiū, kad buvot, ačiū, kad sekat. Susitiksime rytoj vloge. Iki. Into the sun. In war.